Kamila Lavrova iš Moldovos. Ir į ringą kviečiame pirmosios FCI grupės nugalėtoją Šiperką. Antrosios FCI grupės nugalėtoja Dobermana. Trečiosios FCI grupės nugalėtoja Nykštukiniai Bulterjerą. Ketvirtosios FCI grupės nugalėtoja Širkščiaplaukį Nykštukinį Taksą. Penktosios FCI grupės nugalėtoja Sibiro Husky. Šeštosios FCI grupės nugalėtoja Piglį. Septintosios FCI grupės nugalėtoja Veimaro trumpaplaukį paukštunį. Aštuntosios FCI grupės nugalėtoja Labradoro retriverį. Devintosios FCI grupės nugalėtoja Laso Sapsa. Dešimtosios FCI grupės nugalėtoja Vipeta. Vieta. Five place. Big list. Ketvirtoji vieta. Šiperkas. Trečioji vieta. Trečioji vieta Dobermanas. The third place Doberman. Antroji vieta – Veimaro trumpaplaukis paukštunis. Second place – Veimar Runner. Kas pirmas? Ir gražiausių parodos šunimi šiandieną tampa Sibiro Huskis. Sveikiname visus nugalėtojus. Ačiū visiems dalyvavusiems. Ačiū visiems teisėjams. Thanks to all participants and to all our judges.